tikslus. Sveikas įprotis. Kasgi šiandieną mūsų laukia? Visą kūną treniruoti. Taip, visą kūną treniruoti. Skamba labai įspūdingai, efektingai, bet pradėsime nuo apšilimo. Taip, apšilimas. Gerai, tai palieku jūsų apšilimu. Gerai, šiek tiek pečius išjudinam. Lengvai į kitą pusę. Atsinam, apšilimas neturi trūkti labai ilgai. Iki 10 minučių. Dabar šiek tiek posūkiai. Vieną pusę ir kitą pusę. Ranką keliam į viršų. Dabar tas pats į šoną. Kojas laikome pečių plotį. Pėdas šiek tiek pasukame į šoną. Pritupimai. Taip. Kelias eina ten, kur žiūri mūsų kojų pirštai. Ir kelias neužeina kojų pirštų priekį. Pritupiam ir keliamas. Pritupiam ir keliamas. Atsinam. Pritupimas turi būti gilus. Vadinasi, matom savo sėdmenys iš apačios, jeigu darom prieš veidrodį. Arba tiesiog jaučiame 90 laipsnių kampą. Bet pradžioj, kadangi yra sunku, mes pradedame daryti mažesnį amplitudę. Tai vadinasi, iki 45 laipsnių ir keliamės. 45 ir keliamės. Sėdmenis stumiam labiau atgal. Nugarą laikom tiesią. Presas yra įtemptas, dubuo į vidų įspaustas. Atsiskam į mane. Delnai ant grindų ir kojos tiesios. Ne, visai ne. Laikome. Dubuo yra vidų trauktas, atsinu dubens, nepakeliam aukščiau pečių. Kelią traukiam į priešingą alkūnę. Dubens tengiamės nejudinti. Dabar jau teko. Taip, atsinam. Mūsų petys, alkūnė ir riešas yra vienoj linijoj. Tai yra neutrali padėtis, kai mes laikomės vienoj vietoj ir niekas mums per daug apkrovos neduoda. Jeigu pečiai užeina toliau už riešą arba atviršiai, mes apkrauname papildomai petį ir yra daug sunkiau laikytis. Gerai, atsistojame. Keliamės, šiek tiek pailsim. O Andžėjus dabar papasakos, kas bus toliau. Toliau perėsime prie rankų. Taip, rankos bus šiek tiek, padirbėsime ir parašysime mūsų video, atnešim mums svarelius. Supratau, dabar štai svareliai tie, prašau Andžėjau. Ačiū labai. Tai ką, tai dabar užsiimsime ir svareliais, ar ne? Taip, svarelis, labai paprastas dalykas, tiesiog laikome rankas ir paprastai bicepsas. Mes rankas lenkiam. Gali pasakyti visiems, kurioje vietoje yra bicepsas. Bicepsas yra prieki, o tricepsas yra gale. Supratau. Taip, alkūnės labiau prispaudžiame. Dabar taip, darome ne plaktuką, gerai. Aha. Čia yra plaktukas, jau keliame tiesiai. Viršų delną pasakam į save ir žemyn nuleidžiam. Labai gerai. Taip. Taip, dabar viskas tas pats, mes šonu pasisukam šonu ir darome. Nesustojame, mentę surudam atgal, laikome nugarą tiesiai atsijunam. Rankas pilnai neištiesiam. Kvepuojame, viršų yra iškvėpimas, apačioj įkvėpimas. Alkūnių neduodame atgal, alkūnę stengiamės išlaikyti tiesiai po pietim. Kaip, jau jauti? Stengiuosi. Stengiuosi. Ir visada jaučiu, kad tu mane stebi ir tikiuosi, kad pasakysi, ką darau ne taip. Daugiau rankas žemyn. Taip, ir. Nes dažnas iš mūsų pratimų žino, bet jos daro neteisingai. Taip, gerai. O kas dabar bus? Mums reikalingas kilimėlis. Kilimėlis bus. Ar geras kilimėlis? Taip, labai geras. Čia iš namų atsinešiau, išsiurbiau, viskas tvarkoje su juo turėtų būti. Iš tikrųjų, kilimėlį mes naudojame, tai sporto klubuose mes kilimėlis, namų sąlygom, tai galim padaryti ant kilimo, bet ne ant lovos tik tais darome tos dalykus. Ant kilimo kokio nors. Jeigu atsikėlės ryte pradedi sportuoti, nesiskaito lovai. Taip, ne, ne. Lovai yra lovai.
Ten mes mėgam. Taip. Taigi gerai, mėlyjei, Andžėjau, palieku tave su Laima, sportuokit. Taip, varščiausiai, atsigulam nugarą. Taip. Taip, pilnai atsigulame. Kojas šiek tiek arčiau padedam. Rankos ties kūną ištiesiam. Ir dabar keliame dubenį į viršų. Taip, paprasčiausias dalykas, keliame ir nuleidžiame. Dabar klausom tik tais, kaip reikės tą dalyką atlikti. Klubas visą laiką lieka ore. Ant žemės nepajedam, taip, dubuo yra ore visą laiką. Pakeliam ir nuleidžiam žemyn. Pakeliam ir leidžiam. Yra daug sunkiau iš karto jaučiasi. Jo, tuomet jaučiu tempimą čia. Taip, yra tempimas atsiranda, dirba apatinė kojų dalis ir šiek tiek sėdmenys. Taip. Čia nuo pritupimo dar jaučiasi. Nesakyk, nebuvo jų tiek daug. Ir įtūkstį šiek tiek davė savo. Taip, tolesnis žingsnis yra dubinį įtraukti į vidų. Taip, įtempti kojas ir dubinį. Ir viską tą patį padaryti. Atsinam, dubuo ore visą laiką. Daug smūgiau, taip. Iš tikrųjų, jeigu turite vaikus, dar kažką tai norite būtų smagiau, pasistudinate ant dubens ir dirbam tą patį. Gerai. Neapsimės, dar labai nesmarkiai dar spaudžiu. Skirtumas yra, taip? Didžiulis, tai. Taip, viskas tas pats, apačioj sustojame, apačioj nusileidžiam ir vieną koją pakeliam į orą. Taip, pakeliam ir stengiamės dar šiek tiek aukščiau. Sunku laikyti, mes tiesiog kojas sulenkiam ir laikom. Pakeliam. Dievuliau, iš kur pas mane šitie visi raumenys atsiranda, kuriuos aš jaučiu? Jie mėgojo paprasčiausiai. Tikriausiai, kad tai. Taip, iš tikrųjų, viena koja tai yra pasunkinimas ir gaunasi, kad dirba balansas atsiranda, nes yra daug sunkiau išsilaikyti. Bet rankos dar padeda laikyti. Norim pasunkinti dar stipriau, rankas tiesiog pakeliame į lubas ir suglaužiam. Yra mažesnė atrama, iš karto jaučiasi šiek tiek nestabiliuosnis tokia padėtis, o jeigu dar ir koją pakelsime, bus labai tobulo. Absoliučiai neįmanoma. Ištiesime rankas. Paprasčiausias dalykas, tiesiog rankas lenkiame į šoną, lenkiam ir pakeliam. Ir dirba krūtinės. Delnai žiūri vieną į kitą, nuleidžiame žemyn, apačioj per ranką 90 laipsnių, bet alkūnių nepadedam ant žemės, kad liktų šiek tiek ore. Ir stengiamės suspausti krūtinę. Krūtinę jaučiame, paprastas dalykas, viršui yra iškvėpimas, apačioj įkvėpimas, stengiamės suspausti krūtinę, jos net palaiduojame. Gerai, dar vienas kartas mums liko ir viršui sustojame. Pamename svarelius ir atsistojame. Ne. Ne? Taip, labai paprasta, gerai. Rankos atgal pasiimam ir tiesiog ištempiam rankas žemyn, krūtinę atveriam. Jaučiasi krūtinė šiek tiek viršutinė dalis, kad tempiasi tiksi lengvas. Bet jaučiu, kad ją turiu. Atsirado, jo, pagaliau atsirado. Gerai. Delnai kartu ir į priekį išsitepiam. Viskas tas paslaikome. Dabar rankas paleidžiame ir paėmam kitą pusę. Vėl prie savęs ir ištepiam. Paleidžiam, įkvepiam. Iškvepiam. Viskas, mūsų šiandien lengva mankštelė baigta.